viskas. Panašu, kad iš jos viskas, kas liks, tai yra labai daug prisiminimų ir kambario dekoras. Ne, aš nesu sentimentalus, aš tik atsisveikinu su savo gitara. Fuck. 14 metų. Su ją groju. Dabar yra šita Dan. Čia Beno, kurią reikia sutvarkyti, nes girtas skaičiau stygas ir sugadinau. Ir šita Dan. Ir pagaliau galutinai atsisveikinęs su savo pirmąja gitara, prisiminęs muzikos pradžią, išvykau pasigrožėti savo mėgstamiausių metų laikų. Pirmieji rudens vėjai, pirmieji kritę lapai šiuo siaubingu laikotarpiu asocijuojasi ne tik su melancholija ir niūria tamsia, bet magiška atmosfera. Šiemetiniai kritę lapai primena ir kritusius herojus, tad nepamirškime ir neignoruokim vykstančio siaubo. Gamtoje skirtas laikas apmąstymams padeda išlaikyti sveiką protą ir neišpradėti nuo pasaulio bei paties galvos chaoso. Kažkokiu mistišku būdu, mirštant gamtai, labiau nerimaujant saulei ir per vieną naktį žengiant iš vasaros šilumos ir šviesos, iš vino spalvos atšiūrų rudenį vis atpražįsta kūryba. Nauji garsai, nauji tekstai, naujos, pilkos kaip dangus mintys atveda į nuostabų, jaukų ir pilną chaoso kūrybinį sodą. O ypatingai temstant, kylant paslaptingajam vėjui, kai viskas rimsta ir ramina. Šita vieta tikrai mano viena mėgstamiausių vietų Raseinių rajone. Čia visiškai kiekvienais metais, kiekvieną rudenį užsuku pasivaikščioti. Čia, jeigu ką, yra Maironio šaltinėlis, kažkaip taip lygtais vadinasi. Ir praeitais ir užpraeitais metais čia atvykdavau vasarą pabandyti parašyti kažką. Ir iš tikrųjų žiauriai vaibas. Labai patinka man čia rašyti. Bet šiuo metu mano kompiuteris yra out of battery. Bet out of battery, nes jisai jau tiesiog laidinis kompiuteris tapo, tai... Yeah. Čia visai visoka, bet labai gera būti gamtoje. Nesinori kažkaip galvoti apie muzikos ar rašymo darbus. Norisi pailsėti nuo to paties dalyko, nes pastarąsias 3 savaitės žiauriai daug dirbau tiek prie rašymo, tiek prie muzikos. Ir dar dabar atsirado nauja idėja, gal net apskritai prie mano EP formatų solo. Nežinau, ar važiuoti prie Dubysos, ar į mišką prie Dubysos. Why not both? Mama prašė pažiūrėti, ar miške yra grybų. Tai ne, mama. Miške grybų dar nėra. Arba aš kaip visada jų nematau. Šiaip čia visai nemažai tokių posūkių padariau. Ir nepasižymėjau GPS-e, kur yra mano automobilis. Ne pirmas kartas bus, jeigu pasiklysiu miške. Man visai patinka. Tiek, kad jau po truputį temsta. O aš dar tik užsihypinau vaikščiot. Šiaip labai gražus miškas, aš ko gero čia net nesu buvęs. O, išlindau į laukus. What the fuck? Einam pažiūrėt, kas kitoj pusėje. Aš numanau, kas kitoj pusėje, bet smalsu.
Čia yra mano mėgstamiausias oras. Kai pilka, galėtų dar link audros būti tas pilkumas ir griežtumas dangaus, bet šiaip. Nepavyko kadras, nukrito kamera, bet žiūrėkit, kas kitoje pusėje. Kas čia? The fuck? Nesulaukiau garso. Kažkoks labai keistas paukštis čia gyvena. Ir jis pinasi su traškančiu medžių garsais. Skamba kaip kažkokio egzorcizmo. Net neįsivaizduoju, kur esu, bet ten už nugaros yra namas. Vienkiemis. Kinda cool place to live. Pagal dabartinę atmosferą tai galėtum sukti siaubeką. Ką čia gali žinot, gal iš šitų vlogų ir gims siaubekas, kaip per Blair Witch'ą. Kai first person viską filmuoji. Ir mysterious shit happens miškuose. Čia žinot, kas yra? Čia yra Black Nailas. Na gerai, jau žinau šitą vietą puikiai. Būtų įdomu, jeigu tas namas būtų apleistas. Blemba, realiai vaibas toks pat, kaip praeitą rudenį. Čia paskutinė serija prieš ne visi šventį filmavimą. Ir vaikščiau po apleistą bažnyčią. Koplyčią, ne bažnyčią. Norėtųsi vėl iš tikrųjų kažkur užsukti kokią nors apleistą vietą. Bet esu labai nepasiruošęs tam ir čia taip netikėtai užplūdo. Praeitą kartą buvau pasižymėjęs mapę keletą apleistų namų, bet jie maždaug apie 90, gal net 100 kilometrų nuo manęs dabar. O šiandien vakarą yra planų, tai ko gero nepavyks nuvažiuoti. Liūdna? Bet galėčiau nuvažiuoti ir pafilmuoti tokius Edges the Explorer vlogus, jeigu sumestumėte į Contribui bent jau ant kuro. Kuras šiuo metu brangiai kainuoja, tai nesikuklinkit. Yeah, beautiful. Gerai, grįžtam į miškelį, gal pavyks pagauti. Paprasti paukštukai, žvirblukai. Ne tie paslaptingiai. Šiaip žinot, ko labai norėčiau fantazijos vaisiuose, vienas iš mano golų yra nufilmuoti pelėdą. Eksplorinant, nebūtinai eksplorinant, tiesiog vaikštant po miškus. Nes aš labai romantizuoju pelėdą. Žiūrėkit. Žiūrėkit. Čia yra konteineris, tai tikrai gyvenama. Aš net šiukšlės išvežu. Man tiek gyvenama. Visada gera miške išgirsti šunį. Okei. Visada gera miške išgirsti kokius 3 šunis.
Aš dabar tiesiog filmuosiu, kaip mane sukapoja 4 šunys. Ir čia bus labai blogas Blair Witch'as, bet realistiškas. Eik tu nahu, ten rimtai kokie 3-4 šunys. Aš žinau, kas yra laukinis šuo, bet jis neloja taip. Čia yra 3 skirtingi lojimai, tai vadinasi 3 skirtingos veislės. Čia yra žmonių šunys. Nu, blet, prisiriškit savo šunis. Net miške, jeigu matot, kad pašonėje stovi automobilis, nu prisiriškit. Bent ant pavadėlio savo jobaną šunį. Nesupraskit klaidingai, aš myliu šunis, noriu šuns, didelio šuns. Bet jeigu nori jį paleisti, turėk savo chatą ir savo žemę ir ją apsitverk, kalės vaikė. Ir visada nekenčiu atsisveikinti su gamta. Nekenčiu, nes žinau, jog reikia grįžti. O grįžimas reiškia tą pačią paprasto mirtingojo dalį. Bet rudenį ta pati dalia tampa daug magiškesnė, kai įkvėpimas kūrybai ima įgauti vis naują, visiškai kitokių spalvų formą. Po savaitgalio pasivaikščiojimų, po tokį pirmykštį metų rudenį, gavau šiek tiek įkvėpimo vėl kažką daryti naujo su audio-visual dalyku. Šitam projektui ko gero, kad teks kažką sukurti iš kažkokį naują kūrinį. Nors šiaip turiu beveik pabaigęs Pagundą įrašinėti ir beveik esu pabaigęs naują kūrinį pavadinimu Paslapty įrašinėti. Bet jis netinka vėlgi tam vibe'ui, kurio dabar noriu. O dabar noriu vėl kažkokio gotikinio, tamsesnio vibe'o. Tik šį kartą neliečiant jokių religinių temų, nenoriu jokių kunigų, jokių vienuolių. Man visą tai patinka, bet nenoriu kartotis, tiesiog pats noriu kažką naujo daryti. Ir dabar esu labai, iš tikrųjų, pasinešęs ant noiro. Kažką sukurti noiriško, melancholiško, su šiek tiek gotikos elementais. Bet šį kartą pabandysiu šiek tiek apversti viską, visą savo procesą aukštyn kojom, nes pas mane pirmą būdavo muzika ir paskui pagal muziką aš parašau absoliučiai visą scenarijų. Nu, bus labiau music video, tai pinsis grojimas, aktorė ir tos visos metaforos pasirodys iš tiesų, kadangi dabar yra vis dar gražus ir dar ne auksinis, dar toks pilnai žalias ruduo, tik jau su nukritusiais lapais, bet dar per daug spalvų paletė nesikeičia. Tai manau dar spėtume pagaudyti ir gan gražių rudeninių kadrų, būtent kuriuos ir noriu perteikti kaip metaforą per tą aktorę.